Labas vakaras, mėly žiūrovai, su jumis laida Tai Sportas. Per artimiausią laiką apžvelgsiu praėjusios savaitės sporto įvykius. Alytaus RKL GOT LT krepšininkės ir toliau sėkmingai žygiuoja Akvilės moterų krepšinio lygoje. Jos be didesnio vargo nugalėjo Vilniaus universiteto žaidėjas ir dar labiau sustiprino savo poziciją turnyrinės lentelės viršuje. Akvilės moterų krepšinio lygos rungtynėse Alytaus RKL GOT LT krepšininkė savo aikštelėje susitiko su turnyrinės lentelės outsiderėmis, Vilniaus universiteto krepšininkėmis. Alitiškės be jokio vargo rezultatu 92-52 įveikė savo varžovės. Alitiškės kaip ir visuomet nieko nelaukdamos per pirmąjį rungtynių ketvirtį susikrovė ženklę persvarą ir pabėgo į priekį 25-14. Antrajame ketvirtyje viskas klostėsi panašiai. Alitaus komandos krepšininkė žaidė lyg iš natų. Vilnietis bandė žaisti pozicinį krepšinį, bet tai nepasiteisino. Po dviejų kelinių RKL GOT LT krepšininkės buvo priekyje 51-26. Po ilgosios pertraukos Kristinos Grįžinės treniruojamos auklėtinės ir toliau smaginos aikštelėje. Dėka gero Alytaus komandos žaidėjų Karolinos Kazočiūnaitės ir Kristinos Masionytės žaidimo, skirtumas tarp komandų tik augo. Po trijų ketvirčių Litiškės pirmavo 69-41. Ketvirtasis kėlinys kaunytėms taip pat nieko gero nežaidėjo. Alytaus komanda paskutinį kėlinį laimėjo dviženklių skirtumų ir tai viešnės visiškai nuginklavo. Galutinis rungtynių rezultatas tapo 92-52 praėjusio sezono čempionių Alytaus RKL GOT LT komandos naudai. Rezultatyviausia RKL GOT LT komandoje žaidė Karolina Kazočiūnaitė pelniusi 33, bei Kristina Masionytė pridėjusi 16 taškų. Alytaus miesto krepšinio lygoje prasidėjo pačios įdomiausios kovos. Joje jau pradėta žaisti atkrintamųjų etapas. Kas pateko į finalinės kovas sužinosite parinktame reportaže. Prasidėjo Alytaus miesto krepšinio lygos šio sezono atkrintamosios varžybos. Pirmoji dvikova tarp Kaspar United komandų baigėsi rezultatu 68-60 kariškių naudai ir įžengė į lygos sezono finalinį ketvirtuką. Nugalėtus į priekį vedė Rimvydo Sankevičius ir Alvydo Savickos duetas, kuris pelnė 32-20 taškų. United komandoje išsiskyrė Renaldas Sankevičius pelnė 17 ir Andrius Sekimavičius pridėjęs 15 taškų. Sunkia pergalė iškovojo Simno ekipa, po tiklios kovos rezultatu 87-79 įveikusi PBVL ir taip pat užsitikrinusi galimybę kovoti finalinėse kovose. Simno komandoje įsiskyrė Mantas Sinkevičius pelnės 22, Mantvydas Gaičionis pridėjo 19 ir Giedrius Šreiberis surinko 11 taškų. PBVL komandai į priekį vedė Edvinas Vaina pelnė 16, Vytenis Vaivada pridėjęs 15 ir Tomas Miklušis surinkęs 10 taškų. Užtikrintai finalinį ketvirtą žengė ir daugkartiniai šios lygos prizininkai ir Andris krepšininkai. Dvikovoje rezultatu 112-62 įveikė Dainavos Kauko komandą. Nugalėtoms daugiausiai 26 taškus pelnė Robertas Ališkevičius, Vilius Milinas pridėjo 24, bei Albertas Jakubauskas surinko 18 taškų. Dainavos Kauko komandoje įsiskyrė Alfredas Plivelis pelnė 27 ir Tadas Grigaitis pridėjęs 12 taškų. Ketvirtoji finalinių varžybų komanda paaiškės jau šį sekmadienį, kuomet į akistatą krepšinio aikštelėje stos Saulakalnio Restos ekipos. Alytaus sporto rekreacijos centro baseine įvyko tarptautinis kanopolo turnyras Lietuvos atkūrimo šimtmečiui pažymėti. Po nirtingų ir daug fizinių jėgų pareikalavusių varžybų, Alytaus kanopolininkai pasipuošė sidabro ir bronzos medaliais. Alytuje vyko tradicinis tarptautinis kanopolo turnyras Alytaus taurė 2018. Šios varžybos skirtos Lietuvos šimtmečiui pažymėti. Varžybose dalyvavo sportininkai iš Airijos, Lenkijos, Rusijos, Ukrainos ir Lietuvos. Vaikų grupėje dalyvavo 5 komandos. Sėkmingai žaidė Alytaus sporto rekreacijos centro jaunieji baidarininkai. Pusfinalio rungtynėse Litiškiai po įtemptos kovos 1-0 pralaimėjo bendraamžius iš Sankt Peterburgo. Žaisdami dėl trečiosios vietos Litiškiai 6-4 nugalėjo Kilkoko Minaus komandą iš Airijos. Jaunių 17 ir moterų grupėje dalyvavo 8 komandos. Grupės varžybose Alytaus jaunieji baidarininkai iškovojo 2 pergalės. Pusfinalyje SRC sportininkai 7-5 nugalėjo Trakų KKSC bendraamžius. Finale Litiškiai susitiko su Lenkų Povyšlė jaunių komanda ir patyrė pralaimėjimą 7-1. Vyrų grupėje rungtyniavo 9 komandos. Brandų ir gražų žaidimą demonstravo Alytaus kanopolininkai. Pusfinalyje Alytaus Alytus žaidė prieš Rusijos antrąją rinktinę ir iškovojo įspūdingą pergalę 7-2. Finale Litiškių laukė Rusijos pirmosios rinktinės iššūkis. Po įtemptos kovos pergalė rezultatu 4-2 šventė svečiai. Komandos nugalėtojos ir prizininkės apdovanotos taurėmis ir medaliais. Latvijoje įvyko Baltijos uždarų patalpų šaudymo šlanko čempionato asmeninės varžybos. Juose Lietuvai stovavo ir būrys žalio lanko stovų iš Alytaus. Kaip sekėsi mūsų miesto šaulėms, sužinosite netrukus.
Latvijos mieste Ventspilyje vykusio Baltijos uždarų patalpų šaudymo šlanko čempionato asmeninėse varžybose Lietuvos sportininkai iškovojo 9 medalius. Iš jų net 4 sidabro medalius į Alytų parvežė žalio lanko šaulės. Moterų olimpinių lankų grupėje sidabro apdovanojimą pelnė jaunoji Paulina Ramanauskaitė. Ji pusfinalyje po papildomo šūvio 6-5 įveikė pajėgę Latviją Mariną Repkovą. Ir tik finale 3-7 turėjo pripažinti kitos Latvijos Rimos Metijajevos pranašumą. Moterų skrimulinių lankų grupėje sidabro medalį iškovojo Inga Timinskinė. Ji pusfinalyje po labai atkaklios kovos 143-142 nugalėjo Estę Meri Maritą Pas. O finale 141-146 nusileido varžybų favoritai Estijai Lizel Jatmai. Moterų olimpinių lankų komandų varžybose sidabro medalius iškovojo Lietuvos antroji komanda, kuriai atstovavo realitiškė Gabija Sergejevaitė. Moterų skrimulinių lankų komandinėme turnyre antrąją vietą užėmė jungtinė ekipa, kuriai atstovavo ir dvi lietuvės – Inga Timinskinė ir Asta Grigaravičinė. Šeštadienio popietę Alytaus tinklinio centre sužaistos Baltijos moterų tinklinio lygos varžybos. Jose šeimininkės Alytaus prekybos paramos tinklininkės priėmė Kauno OSU komandą. Lemiamu momentu litiškės atsilikinėdamos po 3 setų 1-2 nepasidavė ir iškovojo įspūdingą pergalę. Šeštadienį Lietuvoje vyko paskutinysis Baltijos moterų tinklinio lygos antrojo rato susitikimas tarp šeimininkių prekybos paramos ir Kauno OSU komandos. Fantastišką pergalę iškovojo Alytaus prekybos paramos komanda, kuri po dramatiškos 5 setų kovos nugalėjo kauniečių ekipą. Alytiškė sėkmingai pradėjo rungtynes ir užtikrintai laimėjo pirmąjį setą 25-18. Antrasis setas klostėsi priešingai pirmajam. Aikštelėje iniciatyvai savo rankas perėmė OSU komanda ir išlygino setų rezultatą 21-25. Trečioje rungtynių dalyje ir toliau solidų žaidimą aikštelėje demonstravo kaunietės. Jos identiškų rezultatų laimėjo ir trečiąjį setą. Tačiau dzūkaitės neįsigando galingo vyšnių žaidimo ir pačios pradėjo kabintis į rungtynes. Traumų ir gripo išretintos prekybos paramos komandos gretos nesutrukdė laimėti ketvirtąjį setą ir žaisti lemiamą penktąjį. Po nustabaus įsigelbėjimo savų sirgalių palaikomos alytiškės užtikrintai laimėjo lemiamą setą 15-11 ir šventė gražią pergalę. 22 taškus nugalėtojams pelnė Jekaterina Kovalskaja ir 20 surinkusi Viktorija Lemenčiuk. Džiaugiamės šitom laimėtom varžybomis, buvo nelengva. Su šita komanda visą laiką turime problemų žaidžiant tiek psichologiškai, tiek fiziškai. Bet šiandien tiesiog susitvarkėm geriau ir pabaiga tokia. Sužaidus du ratus Baltijos moterų tinklinio lygos varžybose, Alytaus klubas užėmė trečiąją vietą. Artimiausių metų paaiškės data ir varžovės, kuomet alytiškės pradės kovas atkrintamosiose varžybose. Tai tiek sporto naujienų šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale dzūkijos tv.lt. Gražaus ir jaukaus vakaro, brangų žiūrovai.